Pamiškėse dar gali būti, bet atviruose pievose tai jau niekad nebus. O kam tie keturi turteliai? Tai čia įdūros gegūnės. Dėl aukštosios gegūnės. Buklės. O čia dar prie tokias baltas. Anksčiau. Didelės. Anksčiau jų daugiau čia būdavo, dabar kadangi vis tiek miškas užeina, tas keliukas nenaudojamas, tai anksčiau būdavo čia daugiau. Nu, aišku, dabar dar žydės, mes čia gal labai ištrypsim. O ką dar matėt nežinomo kažkas dar buvo? Baltų žiedų, tai ar blendį, ar kokių rūgonį.